esame Antakalnyje, Vilniaus Tech Park teritorijoje. Šiandien čia buvusiose Sapiegų valdose dūzgia 9000 m2 dydžio technologijų startuolių miestelis. Tačiau tai tik dabartinis šios vietos būvis. Iki tol ne kartą keitėsi pastatų šeimininkai ir kelis kartus transformavosi vietos paskirtis. Sapiegos dar 17 amžiaus pradžioje čia pasistatė medinius rūmus. Amžiaus pabaigoje Lietuvos didžiosios kunigaikštystės etmonas Jonas Kazimieras Sapiega įsirengė jau mūrinius, kurie išlikė iki šių dienų. Rezidencijoje buvo oficinų ir ūkinių pastatų, itališko tipo parkas, giraitė, žvėrynas, tvenkiniai ir bažnyčia. Sapiegų valdos buvo gerokai didesnės nei dabartinė Tech Parko teritorija. Rūmų kompleksą sudarė barokiniai rūmai, vienuolynas su išganytojo bažnyčia ir parkas. Tik vėliau čia atsirado ligoninės pastatai. Rūmus pastačiusių Sapiegų gale bėgant metams silpo. 18 amžiaus pradžioje jie buvo išnuomoti Zofijai Jablonskai, o 1794 metais kompleksas nukentėjo per sukilimą. Po kelerių metų Sapiegos pardavė rūmus Juozui ir Liudvikai Kosakovskams, o 1808 metais šią vietą nusipirko Vilniaus miestas. Miestui įsigijus teritoriją ji pagal Vilniaus gubernijos architekto Josefo Pusie projektą buvo pertvarkyta į karo ligoninę, kurioje gydytis teko ne tik carinės Rusijos, bet ir Prancūzijos kareiviams. Taip po amžių čia viena ar kita forma buvo vykdoma su medicina susijusi veikla. Kurį laiką rūmuose buvo įsikūręs kadetų korpusas. 19 amžiaus viduryje buvo atlikti perstatymai ir parko teritorijoje atsirado nauji ligoninės paviljonai, stipriai pakeitę vietos veidą. Šiandien čia matomas technologijų miestelis didelė dalimi ir yra sudarytas iš tuo metu parke įrengtų ligoninės korpusų. Pati pradžia buvo čia, dabar galvoju, 15 gal metų pabaiga, ar kada, kai užsakovas kreipėsi į mus su šitą idėją. Ir mes, aišku, pirmiausia, tai buvo metų pabaiga, žiema. Atėjom čia į vietą pažiūrėti, čia buvo dar veikiantis slaugos ligoninė. Tai iš tikrųjų vaizdas buvo toksai pakankamai nelinksmas, nes buvo ir pakankamai apleisti pastatai. Nu, kai kurie korpusai buvo, ten euro remontas padarytas, kai kur buvo dar apleista. Bet pati atmosfera, visas kvapas, kai tu įeini tą pastatą ir išeini, visi rūbai dvelkia to, žinai, tais ligoninės kvapu. Ir žiema, tai ir ligoniai šį čia, nes slaugos ligoniai nėra pats linksmiausias turbūt objektas. Tai buvo ir baisu, ir nežinia, kaip čia iš tokio objekto, kaip tą pirmiausia dvasį iškeldinti, nes vis tik tokia slaugi dvasė čia vyravo. Ir ką pamatėm, tai pamatėm, kad viskas čia yra užkalta. Tos autentikos buvo. Taip yra laiptai, yra šiek tiek vos matėsi, bet didžioji dalis visko buvo pakabinamas lubos, gipso kartonas, linoleumas, arba ten kur euro remontas, tai naujas pigiausias plytelės užklijuotas, ten plastikinės, reiškia, palangės ir tos autentikos nesimatė. Vienas dalykas, kai atsidengėmės ten senas lubas, tuos senus balkius, tai sakom, tai paliekam jie, bus medis, šilumos ir kartu tos autentikos, tai yra neapdaila, tai yra statybinis elementas, bet jis iš tų autentiško 19 amžiaus likę buvo tam tikrų fragmentų senų plytelių, mozaikinių, kurias irgi visų tada išsaugojom. Grindis nusprendėm, aišku, daryti betoną, bet tai vat, kur lieka plytelės, mes jeigu randam jas, tai jas integruojam į tą interjerą. Ir dalį plytų sienų, kad vėl turbūt tokių atvirų plytų sienų buvo nedaug, bet kadangi mes manėm, tai yra irgi tos senos geltonos plytos autentiškai ir tinka, tai nurodėm statybininkam, kur reikia tą tinką nudaužyti ir palikti atviras plytų sienas. Dėl to turbūt tie elementai yra tos senos lubos medinės, senų plytų atviri fragmentai. Sapiegų parkas vienas seniausių Vilniuje. Kadaise čia netruko tvenkinių, fontanų, gėlynų, skulptūrų, pavėsinių ir paviljonų. Taigi didikus Sapiegų valdose pakeitė medicinos personalas ir kariškiai, o nuo 2016 metų pabaigos buvusios ligoninės erdvės yra skirtos startuoliams. Jų patogumui suformuota verslui vystyti reikalinga infrastruktūra, įrengtos bendradarbystės erdvės, konferencijų salė, veikia baras, kavinė ir įvairios visuomeninės funkcijos, pavyzdžiui, edukacinis bendruomenės centras miesto laboratorija. Pritaikant pastatus startuoliams buvo išsaugota ligoninės komplekso sandara. Vienintelis naujas priestatas – tai naujas konferencijų salės tūris, suprojektuotas pačiame komplekso centre.
Naujas tūris papildo 19 amžiaus architektūrą moderniomis funkcijomis ir formomis, nesuardydamas pastato struktūros ir erdvių charakterio. Patalpo netikėtų tam tikrų dalykų buvo, kad aišku, šiek tiek keitėsi ir pat nuo pirminės planavimo. Aišku, mūsų buvo tas noras, kad čia buvo tokie du ilgi koridoriai, tik tai koridoriai, ir aišku, tai yra neefektyvu, nes nu, visas kompleksas buvo, kadangi ligoninė buvo per visur jo koridoriai su tam tikrais aukščiais perkritimais, kad išnaudoti ir galų galiai šitas kiemas tada įsidengyvas, jeigu tik tai koridorius, tai ta idėja buvo, kad ir šitam koridoriui, ir šitam kieme, ir sekančiam kieme būtų nauji priestatai, kurie vėl reflektuotų tą seną pastatą ir ten išlaikytų struktūrą, bet papildytų. Turėjo sekantis kiemas persidengti stiklu ir ten būti ta restoranas, virtuvė, nu, kantinas ir pagrindinis toksai. Bet vėl paskaičiavau sąmatą, išaiškėjo, kad gal tas kiemas ir per brangu tą daryti, dėl to buvo ta kabinė perkelta į sekantį kiemą. O kartu valant mes atradom, jo, ten buvo katilinės vieta, kuri jau yra pastatyta jau tarybiniais laikais, kaip tipiniais perdinginiais. Ir mes pamanėm, kad yra puiki vieta alaus barui, o tokiam industriniam objektui, kuris irgi čia visai įsipaišo, nemaišo jokiem gyventojams ar darbuotojam ir turi tą dvasę, kuri jau yra ne šio komplekso pristatyta, bet jinai visiškai tinkama. Tai dėl to, jo, tokių, pavadinkim, pasikeitimų buvo. Pastatų išorė sutvarkyta ir išsaugota, o labiausiai pasikeitė buvę ligoninės interjerai. Jose išgriautos pertvaros, taip pat veriant įspūdingas erdves, bet išsaugant vertingas seno interjero detales, žydinius, lubas, laiptus ir medinės perdengimo konstrukcijas. Buvo ten tam tikrų senų medžio, nežinau, atliekų ar ten kažkokių metalo profilio ir tada kalbėdami ir su stokovu ir patys pasiūlėm, nu tai gal tada tos objektus panaudojam, vat recepcijom, baram, tai dėl to visi, pavyzdžiui, barai recepcijos yra sukalti iš tų senų tam tikrų elementų, kurie buvo nuardyti, rasti ir jie perpanaudoti šitam objekte. Kadangi aš kopsiu atsiranda vitrinos, tai vitrinos mes irgi jos atrodo aliuminės, bet kad šiek tiek tą dvasę mes buvo rasta ten tam tikrų senų langų su metaliniais profiliais planais. Tai mes nu, tarsi to metalinio profilį įvedėm ir į vitrinas. Visai greta stovinčiais sapiegų rūmais šiandien rūpinasi ir tvarkybos darbus vykdo šiuolaikinio meno centras. Čia kūrėsi daugiafunkcinis kultūros pažinimo centras, skirtas kultūrinėms paslaugoms teikti. Edukacijoms, parodoms, koncertams ir kitiems renginiams. Šioje 8 hektarų teritorijoje susipina italų architektų įkvėpto barokinio parko erdvės, jose įsiterpia carinės ligoninės korpusai ir nauji šių dienų fragmentai, skirti technologijų įmonių darbui. Sapiegų parkas yra ne tik aktyviai naudojamas čia įsikūrusių verslų, bet ir atviras miestiečiams, o vidiniai kiemeliai papildyti modernaus meno kūriniais, Donato Jankausko duonio skulptūromis. Šiuolaikinės technologijos čia kuriamos istorijos sluoksnių ir meno kupinose erdvėse.